Atominė yra Atomi yra tokia įmonė, kurią galime pasitikėti. Aš dabar šiek tiek apie tai papasakojau. Šį platformos verslą pradėjome 1999 metais, o atidarėme 2000 metais. Aš esu Imkore.com internetinė parduotuvė. Korejoje MBC News, Kim Seong-hyun. Taigi, aš pradėjau kurti internetinę parduotuvę Korejoje. Tačiau iš tikrųjų man trūko vieno dalyko. Nesutikau su žmogumi, kuris galėtų suteikti finansinę paramą vadinamuoju šalimi. Jei būčiau sutikęs tokį žmogų, būčiau tapęs Pietų Korejos Alibaba. Ir tada jūs manęs nebūtumėte sutikę. Atomi nebūtų egzistavęs. Ir aš gerai padariau, kad nesugebėjau to pasiekti. Pagalvojus, žmonės, kurie džiaugiasi mano nesėkme, net nesuvokia, kiek vargo teko kitiems. Bet kokioje verslo srityje reikia pradėti anksčiau nei laikai. Nes laikai keičiasi. Reikia ne tik sekti laiką, bet ir būti žingsnių priekyje. Kad laikai ateitų pas tave. Sėkmė yra labai paprasta. Iš tikrųjų, sėkmingų žmonių nėra tiek daug. Tačiau, jei žinai, kaip pasiekti sėkmę, tai labai paprasta. Tie, kurie uždirba daug pinigų, uždirba milžiniškas sumas, o tie, kurie nesugeba, tik vargsta ir nuolat patiria nesėkmes. Per visą gyvenimą patyrę nesėkmes, jie nesugeba eiti pirmyn. Taigi, norint eiti pirmyn, reikia būti žingsnių priekyje laikų. Taigi, kaip keičiasi laikai? Mokslininkų nuomonė yra bendra nuo pirmosios pramonės iki antrosios, nuo antrosios iki trečiosios ir nuo trečiosios iki ketvirtosios pramonės. Dabar mes kalbame apie ketvirtosios pramonės laikotarpį. Taigi, jei norime turėti konkurencingumą, ką turime daryti? Norint turėti konkurencingumą, dabar sakoma, kad atėjo ketvirtoji pramonės revoliucija. Ši ketvirtoji pramonės revoliucija vadinama super susijungimo visuomenė, hipersujungta visuomenė. Būtina būti sujungtam. Dabar visi uždirba pinigus naudodamiesi ryšiais. Šiuo metu uždirbama pinigų su šiuo išmaniuoju telefonu, įrenginiu. Tai yra verslas, kuris jungia žmonės su žmonėmis ir informacija su informacija. Dabar uždirbame pinigus per ryšius, todėl kalbame apie hipersusijungusią visuomenę. Kur jūs dabar esate prisijungę prie klasės susitikimo? Kiek draugų? Taigi, visada reikia žiūrėti, ar tai atneša pinigų, ar ryšiai generuoja pajamas. Dauguma turimų ryšių yra tokie, kurie nesukuria pajamų, o tik išleidžia pinigus. Todėl žmonės pradeda nemėgti ryšių. Pavasarį, kai prasideda vestuvių sezonas, gaunu daug skambučių iš pažįstamų, kurie kviečia į vestuves, tačiau tai yra ryšiai, kurie nesukuria pajamų, o tik reikalauja išlaidų. Todėl negalime apsiriboti tik tokiais ryšiais. Turime vertinti, ar ryšiai, su kuriais esame susiję, gali generuoti pajamas. Jūs esate prijungti, turėdami išmanųjį telefoną ir esate susiję su viso pasaulio žmonėmis. Tačiau problema ta, kad esate pačiame gale. Todėl kalbame apie įrenginius. Kalbame apie terminalą. Jūsų laikomas išmanusis telefonas yra vadinamas terminalu. Tai reiškia galinį tašką, galinis taškas. Pabaiga ne vidurys, taigi, jei norite uždirbti pinigų, neturite būti pabaigoje. Gale tik pinigai išeina. Reikia būti viduryje. Pavyzdžiui, kaip tai veikia. Jūsų įrenginiai yra sujungti. Čia yra centras. Tiesa, KT yra centras, o SKT ir panašus. Yra taip pat centrai. Tiesa. Taigi, terminalai yra sujungti tarpusavyje. Kuo labiau terminalai užimti, tuo daugiau pinigų patenka į centrą. Tiesa. Taigi, tai sistema, kurioje pinigai kaupiasi. Tik centruose. Tokia pasaulio ateitis artėja.
Ir jei liksite tik terminalu, tai būsite kaip šunų plaukai. Taigi, jūs gyvenate išmaniajame telefone informacijos visuomenėje, bet gyvenate kaip terminalas. Ką darydami su tuo? Visada kas nors įeina. Pinigai visada įeina. Taigi, jei tik dirbsite kaip terminalas ir stengsitės, tai bus nieko vertas darbas. Tai ką turime daryti? Tai turime atlikti šį procesą. Pažiūrėkite, anksčiau, kai eidavome į turgų, kaimo turguje buvo ryžių parduotuvė. Tada buvo drabužių parduotuvė. Dar buvo batų parduotuvė, šoninių patiekalų parduotuvė, raštinės reikmenų parduotuvė ir panašiai. Anksčiau turgus buvo toks, kad tame kaime ryžiai. Buvo mano centras, aš tiekiau juos visiems kitiems. Tiesa, štai čia yra terminalai susiję su ryžiais, ar ne taip būtent? Taip. O kalbant apie batus, batų parduotuvės savininkas yra centras. Todėl jis parduoda visiems kitiems, ar ne? Taip, tikrai. Taigi, ši ryžių parduotuvė yra. Dėl ryžių tai yra centras, o dėl batų tai yra terminalas. Tiesa. Anksčiau terminalų ir centrų funkcijos buvo sumaišytos. Tai reiškia, kad 1000 metų rinka niekada nebuvo žlugusi. Tačiau dabar, kai atėjo šiuolaikiniai laikai, čia atsirado didelis centras, kągi atnešė į kaimą. Jei atsiranda viena nuolaidų parduotuvė, ar tada ryžių parduotuvė žlunga ar ne? Žlunga drabužių parduotuvės. Žlunga batų parduotuvės, žlunga maisto produktų parduotuvės, žlunga raštinės reikmenų parduotuvės, viskas žlunga. O čia lieka tik viena vieta, kuri tampa centru. O likusios visos atlieka tik terminalo funkciją. Tai yra problema, dabar matyt, čia viskas gerai veikia. Ar ne? Taip, tiesa, viskas gerai, bet yra viena problema. Dvi problemos. Pirmiausia, pinigai, kurie čia investuojami, negrįžta. Kodėl? Nes šie žmonės jau pakankamai išleidžia pinigų, net jei jie uždirbtų daugiau. Jie neišleis daugiau. Ar jie pirks dar vieną automobilį? Jei turės 5. Ar pirks, ar ne? Niekas nenori pirkti, todėl pinigai, kurie čia susikaupia, nesiskirsto ir ekonomika nustoja veikti. Tuo pačiu metu čia gyvenančių paprastų žmonių pinigai visiškai patenka į centrus, o turtingieji pinigų neišnaudoja. Dėl to čia esantiems žmonėms nebelieka galimybių užsidirbti. Antra problema yra ta, kad šie žmonės galiausiai tampa be pinigų. Jei šie žmonės taps be pinigų, ar vėliau čia pirks prekes neturės pinigų, tai ar šis verslas žlugs, ar ne? Tai žlunga, todėl čia susiduriama su augimo riba. Dėl to pajamos vis labiau mažėja. Todėl dabar reikia atkurti senąją ekosistemą. Dabar ne tik nuolaidų parduotuvės, bet ir portalų svetainės atėjo. Platformų verslas tapo milžiniškas. Taigi, žmonės visiškai įsitraukia į šią sritį. Tiesa, pinigai uždirbami tik čia, o čia galimybė uždirbti pinigus išnyksta. Tai yra platformos, verslo portalo problema. Kokia problema? Problema ta, kad vartotojams labai sunku pasirinkti prekę, kai jie perka čia. Kodėl? Kaip? Dėl vieno produkto iš tiekėjo. Jei ieškote, pasirodo 100 variantų. Ar tada tai reikia pasirinkti tik pigiausią? Taigi, kyla klausimas, ar pasirinkti pigesnį, kuris gali būti prastos kokybės, ar rinktis vidutinį variantą. Ar tiesiog nusipirkti brangų produktą, nes galbūt jis turi savo priežastį. Tai labai sunku ir painu žmonėms, kurie naudojasi šiuo portalu ir kągi, kai jau nusipirkai.
Ar visada sekasi ir esate patenkinti, ar pirkdami drabužius čia tiesiog nuolat gerai juos dėvite? Na, aš nuėjau į prekybos centrą, pasimatuojau ir nusipirkau, bet pusė drabužių buvo dėvėti tik kartą, tiesa. O kaip ten, kai nusiperkate? Yra daug dalykų, kuriuos mes išmetame, pavyzdžiui, namų apyvokos daiktai, ir tokių atvejų, kai negalime jų naudoti ir išmetame, yra be galo daug. Taigi, pavyzdžiui, jei 50% pavyko ir aš nusipirkau tai, kas man patiko, tai iš tikrųjų 50% buvo nesėkmė, o mano nupirkto produkto kaina yra dviguba. Iš tikrųjų taip ir yra, ar ne? Taigi, šios problemos čia tampa didžiulėmis. Be to, pirmiausia, kaupiasi stresas. Įeini ir tiesiog nežinai, ką turėtum nusipirkti, bet vis tiek taip yra. Taigi, dabar reikia spręsti šias problemas. Tada, žvelgiant iš tiekėjo perspektyvos, nors ir susitinka su vartotojais tiesiogiai, yra daugybė tiekėjų, todėl grąža, kurią gauna, yra labai maža, jei jie neskelbia savo prekių. Visiškai praranda pardavimo galimybės, kai visi susirenka ir išdėsto savo prekes, mano asmeninės pardavimo galimybės tampa labai ribotos. Dėl to jie priversti gaminti mažais kiekiais. O gaminant mažais kiekiais, ar kainos kyla, ar nekyla, kyla konkurencija. Todėl tiekėjai turi susidurti su didžiuliu varžymusi, o vartotojai, pasirinkdami, patiria stresą. Tai yra šios svetainės problema, o jei tai išspręstume. Taigi, tai reiškia, kad atsiranda po platformų verslo. Mes manome, kad šis platformų verslo etapas gali turėti savo sekantį verslą, todėl ir pradėjome. Atomy. Dabar IML atveju pradėjome su 5000, užkulisiuose laukia daugiau nei 10 000. Taigi, ar IML siūlo visus produktus, kuriuos turime? Čia taip. Siūlo. 100% siūlo. Tačiau čia nereikia jaudintis dėl pasirinkimo. Kainos yra mažos, o kokybė gera. Tačiau dar svarbiau yra tai, kad yra PV. Tai reiškia, kad tai gali tapti verslu. Taigi, Atomy ne tik, kad šie žmonės tampa turtingi, bet ir grąžina 35%. Per PV. Todėl dalyjasi su kitais. Ir mūsų paprasti žmonės gali tapti turtingi, o tie paprasti žmonės vėl gali pirkti prekes iš Atomy. Todėl tai sukuria teigiamą ciklą. Čia viskas įtraukiama. Ir kai kišenės tampa tuščios, net ir šis centras žlunga. Kai tai įvyksta, negalima išvengti pasekmių. Taigi, jūs turite tapti centru. Ar ne? Jūs turite tapti centru. Todėl Atomy yra šiek tiek centras. Tačiau jūs iš tikrųjų atvykstate kaip į terminalą, nes perkate prekes. Tai yra terminalas, tačiau tai nėra tik terminalo pabaiga. Ar galite vėl sukurti terminalą, ar ne? Galime sukurti terminalą, tiesa. Vėl kuriame terminalą, štai taip. Jei žiūrėčiau į šią Atomy įmonę kaip į centrą, aš būčiau terminalas. Tačiau kitų terminalų atžvilgių aš tampu centru. Šis žmogus taip pat vėl kuria terminalą. Ir jei jis vėl sukuria terminalą, aš atlieku centro vaidmenį tarp šios didelės organizacijos ir tiekėjo vadinamo Atomy, gaudamas už tai atlyginimą. Ir čia žmonės susibūrė, kaip smėlio grūdeliai. Ar yra lojalumo, ar ne? Jei čia būtų šiek tiek pigiau, aš eitų į kitą vietą. Argi ne taip, kad turėčiau pirkti čia? Nėra lojalumo. O kaip čia? Kai tik kartą atvykstate, galite uždirbti pinigų. Ir tai tampa verslo. Taigi, prosumeris tai yra, aš galiu atlikti tiek gamintojo, tiek tiekėjo, tiek vartotojo vaidmenis. Ir tai sukuria rinką, kurioje šie vaidmenys susipina. Tuomet, kadangi čia galima uždirbti pinigų, ar tie, kurie pradeda pirkti prekes, eis į šią pusę?
Ar ne? Taigi, tai vadinama magnetinė lenta. Taip ir kalbama, atėjęs čia, jei gerai įsitvirtini, kodėl vėl ateini? Produktas yra pigus ir geras todėl, kai jį pristačiau. Gavau komisiją. Taigi, tai reiškia, kad mes būsime prispausti prie sėdinių. Ar bus reikalas eiti į šią pusę? Ne. Šiame portale žmonės susirenka čia. Mes ruošiamės iš anksto. Dabar, kai žmonės čia juda ir juda pirštais, jie ateis čia. Jei jūs iš anksto užimsite vietą, tapsite sėkmingais. Dabar hiperprisijungusios visuomenės pradžia jau prasideda ir jūs atėjote į šią vietą, kad kartu pradėtumėte verslą.